Sveiki, gerbėmiai. 18.2024 metų savaitė, 18. Mūsų susitikimas. Praeitą penktadienį man teko garbė dalyvauti renginį Lietuvos Respublikos Seime, organizuotos kartu su Britų ambasada ir British Council. Kame buvo žaidimas? Vaikai buvo suskirstyti į grupes, gimnazistai jau paskutinių metų. Po 32 atstovavo kiekvienas pagal vaidmenį savo valstybei. Man kliuvo antra grupė, aš ten turėjau biškį moderuoti. Aš sužavėtas mūsų jaunimo, nes iš 32 vaikų aš turėjau išrinkti 3 nominacijos ten. Outstanding, Distinguished ir Most Authentic. Tai su Outstanding man buvo aišku, Švedija laimėjo.